Sveiki, esu istorijos mokytoja Laura Valantė ir kviečiu Jūs į Antrąjį pasaulinį karą. Tiksliau, jo pratęsimą. Gal skamba ir nelabai viliojančiai, bet pakartoti abiturientams svarbiausią informaciją šią temą svarbu. Tad šioje pamokoje tęsiu toliau ir gilinamės į svarbiausius Antrojo pasaulinio karo niuansus. Praėjusioje pamokoje priminiau Jums komunizmą ir fašizmą, palyginome šiuos du totalitarinius režimus, pakartojame svarbiausius dalykus apie karo išvakarės, prisiminėm esmines Antrojo pasaulinio karo priežastis, na ir žinoma, pakartojome asmenybės. Jų yra daug, bet esminės sudėliotos pirmojoje šios pamokos dalyje. Taigi šioje pamokoje apie karo eigos momentus, konferencijas ir jų metu priimtus svarbius nutarimus, žinoma apie padarinius, Europos žemėlapio, politinio žemėlapio pokyčius ir apie tai, kas ankstesnių metų istorijos egzamino užduotyse yra buvę šią temą ir šaltiniuose, ir teste. Visą tai, ką aptariam tą teorinę dalį, pritaikysime praktiškai. Visko išties labai daug, taigi nieko nelaukdama, pradedu. Tiksliau, tęsiu toliau. 1939 metai, rugsėjo 1 diena, tikrai jau įrašyta į viso pasaulio istoriją. Ta diena prasidėjo Antrasis pasaulinis karas. Naciai užpuolė Lenkiją. Rugsėjo mėnesio viduryje ir Sovietų sąjunga užpuolė Lenkiją. Hitleris puldamas Lenkiją buvo tikras, kad dviem frontais kariauti neteks, nes buvo sudaryta Molotovo-Ribentropo sutartis ir slaptieji protokolai. Kaip reaguoja kitos valstybės? Didžioji Britanija ir Prancūzija rugsėjo 3 dieną paskelbė karą Hitleriui. Hitleris pasiūlė jiems sudaryti taiką, pripažinti jį ir jo pergalę Europos mastu, žinoma, Britai ir Prancūzai su tuo nesutiko ir pasiūlymą atmetė. Bet jokių karo veiksmų nesiėmė. Tai vadinama keistuoju karu. Žvilgtelėkite į šią karikatūrą. Joje du tikrai pažįstami asmenys – Hitleris ir Stalinas. Vidury gulintis žmogus simbolizuoja Lenkiją. Lenkija krito greitai ir skausmingai. Ar galėtumėte, žvelgdami į šią karikatūrą, įvardinti pagrindinę jos mintį? Primenu Jums, kad pagrindinę mintį įvardinti tikriausiai yra svarbiausias karikatūros analizės aspektas. Pasitreniruokite. Taigi tradiciškai Antrasis pasaulinis karas skirstomas į 3 etapus. Pirmasis etapas 1939–41 metai iki birželio mėnesio, antrasis etapas 1941–43 ir trečiasis etapas 43–45 metai. Aptarkime visus šiuos 3 etapus, išskiriant svarbiausius momentus. Tikriausiai pirmąjį etapą lengviausia aptarti, žvelgiant į šį žemėlapį. Pažiūrėkime, kas jame yra vaizduojama ir kokie svarbūs žingsniai padaryti 1939–41 metais. Pirmiausia, pradėkime nuo Vokietijos padarytų žingsnių 1939–41 metais. Jau minėjau, karo pradžia tai 1939 rugsėjo 1 diena, užpuolama Lenkija. Toliau Hitleris keliauja per Europą 1940 m. balandžio mėnesį, okupuoja Daniją ir Norvegiją. Danija buvo okupuota be pasipriešinimo, o Norvegijoje vokiečiams iškart pasisekė užimti tik pietinę dalį su sostine Oslu. Šiaurinėje dalyje mūšiai vyko kiek ilgiau, bet taip pat baigėsi vokiečių laimėjimu. Toliau 1940 metai, gegužės mėnesis, užgrobiama Olandija, Belgija ir Liuksemburgas. Šios valstybės buvo okupuotos per 2 savaites ir vokiečiai persiveržė prie Prancūzijos pajūrio sienos link. 1940 metais, birželio 14 dieną, užimamas Paryžius. Be mūšio. 1941 metais, balandžio mėnesį, atėjo Jugoslavijos ir Graikijos eilė. Keliaukime prie Sovietų sąjungos padarytų žingsnių 1939–41 metais. 1939 m. rugsėjo mėnesio viduryje okupuoja rytinę Lenkijos dalį. 1940 metais Liepos mėnesį yra atplėšiama
nuo Rumunijos Besarabiją. Na ir 1940-aisiais rugpjūčio 3 dieną aneksuoja Lietuvą, Latviją ir Estiją. Birželio 14 dieną gavome ultimatumą. Jį priėmėme, nesipriešinome, Smetona mūsų tuometinis prezidentas paliko šalį, o mes jau rugpjūtį esame aneksuojami. Aneksija tai yra prijungimas prie kitos valstybės. Buvome prijungti prie Sovietų sąjungos. Tai tikriausiai esminiai žingsniai, kurie buvo padaryti pirmojo etapo metu. Du šio etapo įvykius visgi norėčiau aptarti kiek detaliau. Pirmasis tai žiemos karas. Tikrai nebejoju, apie jį esate girdėję, kuomet Sovietų sąjunga užpuolė Suomiją. Karas vyko nuo 1939 lapkričio iki 1940 kovo mėnesio. Sovietų sąjunga turėjo teritorinių pretenzijų Suomijai, daugiausia dėl Karelijos. 1939 m. spalį Suomijos delegacija lankosi Maskvoje ir sulaukė pasiūlymo pasirašyti savitarpio pagalbos sutartį, žinoma, tenkinant Sovietų sąjungos teritorinius norus. Suomijos vadovybė atmetė tai ir mažytė šalis buvo užpulta. Suomija pademonstravo milžinišką kūrybiškumą ir drąsą. Pasižiūrėkite, kaip atrodė tuometinė Suomijos kariuomenė. Ir jai pavyko svarbiausia išsaugoti savo nepriklausomybę. Karas baigėsi taikos sutartimi. Nuostoliai buvo dideli. Suomija prarado 11% savo teritorijos su antru pagal dydį miestu Vyborgu. Bet pasauliui pavyko pademonstruoti milžinišką drąsą ir savo šalies vienybę. Pažiūrėkite, kaip vaizduojama šis įvykis karikatūroje. Didžiulė Sovietų sąjunga ir mažytė Suomija. Štai ką gali padaryti žmonių vienybė ir noras bet kokią kainą išlaikyti savo šalį nepriklausomą. Pasauliui tikrai buvo pademonstruota, kas yra Suomija. Dar vienas įvykis iš pirmojo etapo, kurį noriu bent šiek tiek paminėti, tai mūšis už Britaniją. Hitleriui keliaujant per Europą, viena valstybė krenta po kitos. Tai aptariau. Taigi Britai likę vieni turėjo įsigąsti. Taip galvoja Hitleris ir sudaryti su juo taikos sutartį, pripažinti jo viešpatavimą Europoje. Bet Britai mąsto kitaip. Jie puikiai įvertina savo geografinę situaciją, juk Britanija nuo Europos skiria sąsiauris ir norint jį įveikti, reikia nemenkos karo technikos. Vienas naudingas pasikeitimas ištinka 1940 m. gegužės mėnesį, kuomet ministro pirmininko pareigose Čemberleną pakeitė Čerčilis. O Čerčilis garsiai savo tautai sako, mes ginsimės, Britai tikrai pajėgus tai padaryti. Jokių sutarčių su Hitleriu. 1940 metais rugpjūčio mėnesį Hitleris puola. 2000 lėktuvų bombarduoja Britaniją, taikosi į karo pramonę, į pramonės centrus, miršta daug civilių gyventojų, miršta daug kariuomenės žmonių, sugriauta architektūra. Akimirkos iš to laikmečio tikrai sukrečiančios, bet Britai pademonstravo vienybę ir tai, kad gali atsilaikyti prieš Hitlerio planus. Hitleriui šis mūšis nebuvo sėkmingas ir Vokietija patyrė taip pat didelių nuostolių. Keliaukime prie antrojo pasaulinio karo etapo. Jis nuo 1941 birželio iki 1943 liepos. Taigi 1940 metais Hitlerio meilė Stalinui baigėsi. Pamenate, pirmojoje šios pamokos dalyje rodžiau karikatūrą Hitlerio ir Stalino santuoką. Taigi santuoką ištinka krizė. Ką čia krizė? Visiškas fiasko. 1940 m. pavasarį Hitleris įsako pradėti ruošti žaibišką planą – puolimą link Sovietų sąjungos. Tas planas vadinamas Barbarosa. Tikrai vėlgi apie tai esate girdėję. Frontas turėjo eiti plačiu mastu, nuo Baltijos jūros iki Juodosios jūros. Ir per 4 mėnesius planas buvo toks, reikia paimti Sovietų sąjungą. Visa tai puikiai atsispindi šiame žemėlapyje. Aptarkime tuos numatytus ir įgyvendintus veiksmus.
Karas su Sovietų sąjunga prasidėjo birželio 22 dieną ir pirmaisiais karo mėnesiais vokiečiai pasiekė didelių laimėjimų. Užimtas Smolenskas, apsuptas Leningradas, krito Kijevas, Raudonoji armija patyrė didelių nuostolių, o Vokietijos kovos technikos pranašumas buvo akivaizdus. Sovietų sąjunga buvo nepasirengusi karui, nors ji žinojo, kad Vokietija rengėsi karui, tačiau Stalinas nesiėmė priemonių tinkamai gynybai užtikrinti. Tačiau Hitleriui paimti Maskvos nepavyko ir pralaimėjimas prie Maskvos reiškė žaibiško karo prieš Sovietų sąjungą nesėkmę. Planai galutinai žlugo. Na ir trečias Antrojo pasaulinio karo etapas – 1943–45 metai. Didžiojo alijanso triumfas ir nacių sutriuškinimas. Tai būtų galima jį pavadinti. Šiame etape ypatingai svarbus antihitlerinės koalicijos nutarimai, susitikimai. Kalbu apie konferencijas. Jeigu jūs įvestumėte į Google paiešką Antrojo pasaulinio karo laikų konferencijos, nebejoju, kad jums išmestų didžiulį konferencijų sąrašą. Bet tam, kuris keliauja į istorijos valstybinį brandos egzaminą, svarbu prisiminti 3 ir svarbiausia pakartoti esminius konferencijos nutarimus. Tos 3 konferencijos tai Teherano, Jaltos Krymo ir Potsdamo. Prisiminkime visas 3 ir aptarkime, kas ten buvo nuspręsta. Taigi pradedu nuo Teherano konferencijos. Ji vyko 1943 lapkričio pabaigoje, gruodžio pradžioje. Esminiai jos dalyviai užfiksuoti šioje nuotraukoje – Čerčilis, Rooseveltas ir Stalinas. 3 pagrindiniai šioje konferencijoje priimti nutarimai. Nuspręsta atidaryti antrą frontą Šiaurės Prancūzijoje 1944 metais. Sovietų sąjunga įsipareigojo sutriuškinusi Vokietiją pradėti karą prieš Japoniją ir Rytų Europa atiduota Sovietų sąjungos įtakai. Čerčilis ir Rooseveltas žinojo, kad Stalinas pirmaisiais karo metais okupavo ir aneksavo rytines Lenkijos žemes ir Baltijos valstybės. Bet tai nekliudė jiems glaudžiai bendradarbiauti. Reikėjo visgi galingo sąjungininko. Toliau apie Jaltos Krymo konferenciją. Ji vyko 1945 metų vasario mėnesį. Jos dalyviai tai tas pats didysis trejetas – Čerčilis, Rooseveltas ir Stalinas. Atkreipkite dėmesį į Rooseveltą. Net nuotraukoje matosi, kad prezidento sveikata ne itin gera. Konferencija vyksta vasario mėnesį, o balandžio mėnesį prezidentas Rooseveltas mirs. Kaip minėjau, svarbiausi dalykai, kai galvojame apie konferencijas, tai yra jose priimti nutarimai. Jaltos Krymo konferencijos esminiai nutarimai būtų šie. Galutinai nuspręsta sunaikinti nacizmą, okupuoti ir nuginkluoti Vokietiją, nubausti karo nusikaltėlius. Buvo apibrėžtos okupacinių zonų ribos, išskirta okupacinė zona Prancūzijai. Svarstytas pokarinės Lenkijos teritorijos klausimas. Nutarta įsteigti tarptautinę organizaciją, Jungtinių tautų organizaciją. Pasirašytas slaptas protokolas dėl Sovietų sąjungos įstojimo į karą prieš Japoniją. Na ir dar viena labai svarbi konferencija ir jos nutarimai. Tai Potsdamo konferencija 1945 metų Liepa ir rugpjūtis. Vokietija karą jau buvo pralaimėjusi ir į Potsdamą susirinko nugalėtojų šalių lyderiai. Matote šią nuotrauką, ji užfiksuota būtent šios konferencijos metu. Ir atkreipkite dėmesį, žmonės jau kiti. Stalinas tas pats, jis atstovauja Sovietų sąjungai. Bet Klementas Etlis pakeitė Britanijos ministrą pirmininką Winstoną Čerčilį, nes Klementas Etlis pradėjo eiti Britų ministro pareigas, na ir Rooseveltas jau buvo miręs. Jį keičia Haris Trumanas. Apie jį kalbėjau pirmojoje šios pamokos dalyje. Esminiai Potsdamo konferencijos nutarimai. Visiškai suderintos okupacinių zonų Vokietijoje ribos, padalyta į 4 okupacinės zonas. Berlynas suskirstytas į 4 sektorius.
Lenkijos vakarinės sienos numatytos palei Oderio ir Neisės upes. Pritarta karaliaučių ir rytprūsius perduoti Sovietų sąjungai. Nutarta, kad iš prijungtų prie Lenkijos, Čekoslovakijos, Vengrijos teritorijų vokiečių tautybės gyventojai turėjo persikelti į Vokietiją. Yra ir daugiau konferencijų nutarimų, kai kalbame apie visas konferencijas Teherano, Jaltos, Krymo, Potsdamo, bet šitie nutarimai tikriausiai yra patys svarbiausi. Na, o dabar apie Antrojo pasaulinio karo rezultatus. Tikriausiai net nereikia akcentuoti, kad jie milžiniški, katastrofiški, tikrai kartais sunkiai suvokiami protu. Ypatingai, kai matome žuvusių žmonių, sužeistų žmonių, koncentracijos stovyklose nužudytų žmonių statistiką. Nežinau kaip jums, bet man iš tikrųjų tie skaičiai yra sunkiai suvokiami protu. Žinoma, pasaulis patyrė ir didelių materialinių nuostolių. Visos valstybės, kurios kariavo, kurios buvo okupuotos. Dar vienas rezultatas tai, kad agresorės Italija, Vokietija, Japonija buvo sutriuškintos. Japonija ir Vokietija ilgam okupuotos. Pasikeitė nusistovėjusi tvarka pasaulyje, kai kalbame apie dominuojančias valstybės. Prieš Antrąjį pasaulinį karą lyderiavo prancūzai ir britai. Po Antrojo pasaulinio karo, Šaltojo karo metais, tos pozicijos yra užleistos Sovietų sąjungai ir Jungtinėms Amerikos valstijoms. Dar viena asmeninė mūsų katastrofa – tai Baltijos šalių okupacija. Mes juk esame okupuoti Sovietų sąjungos tikrai labai ilgam laikui. Nepriklausomybę atkuriam tik 1990 kovo 11 dieną. Tų rezultatų, pasekmių tikrai yra ir daugiau, bet žinoma, čia esminiai. Kai kalbame apie pokyčius po Antrojo pasaulinio karo, reikėtų prisiminti ir pakitusi Europos žemėlapį. Šitie nutarimai buvo priimti Potsdamo konferencijoje. Trumpai apie juos. Estija, Latvija ir Lietuva įtrauktos į Sovietų sąjungos sudėtį. Taip kaip po Pirmojo pasaulinio karo 1918 metais nepriklausomybės neturėjome galimybės atkurti ir ilgai, labai ilgai likome okupuoti. Prie Sovietų sąjungos taip pat prijungta Besarabija, Ukrainos Karpatai, dalis rytų Prūsijos, Kaliningrado sritis. Lenkijai perduota Balstogė, vakarinė rytų Prūsijos dalis. Vokietija padalinta į dvi dalis – Vokietijos federacinė respublika ir Vokietijos demokratinė respublika – komunistinė. Berlynas padalintas į 4 okupacinės zonas – JAV, Didžioji Britanija, Prancūzija ir Sovietų sąjunga ten tvarkėsi. Na, o dabar šią pamoką toliau gali likti tęsti tik tie, kurie iš tikrųjų ruošiasi istorijos valstybiniam brandos egzaminui. Žinoma, nedraudžiama ir kitiems, bet abiturientui iš tiesų svarbu, nes dabar apie tai, kas ankstesnių metų egzamino užduotyse, šią temą iš Antrojo pasaulinio karo, įskaitant karo išvakarės, yra buvę egzamino užduotyse ir teste, ir šaltiniuose. Pradėkime apžvalgą nuo testo klausimų. Kas atiteko Vokietijai 1938 metais po valstybių pasitarimo, kuris pavaizduotas karikatūroje, kodėl man nėra kėdės? Atiteko Sudetų kraštas, apie tai kalbėjau ir karikatūrą šią mes jau apžiūrėjome. Kokia 1936 metų karikatūros Laiptai kelyje į šlovę pagrindinė mintis? Pagrindinė mintis – tai nuolaidžiavimas Adolfo Hitlerio vykdomai politikai. Kuri valstybė nedalyvavo 1938 metais pasirašant Miuncheno susitarimą? Nedalyvavo Sovietų sąjunga. Tai juk ir pavaizduota mūsų aptartoje karikatūroje. Pagal 1938 metų Miuncheno susitarimą Vokietijai buvo leista užimti Sudetus. Matote, Miuncheno susitarimas testo klausimuose pakankamai populiarus. Kuris veiksnys lėmė Benito Musolinio atėjimą į valdžią? Pagrindinis veiksnys tai buvo pilietinio karo grėsmė. Primenu, kad tai įvyko 1922 metais. Nacių Vokietijoje
Buvo įgyvendinta viešųjų darbų programa, panaikinta privačioji nuosavybė, uždrausta katalikų bažnyčios veikla ar veikė dvipartinė sistema. Prisiminę fašizmo ir komunizmo palyginimą, nesunkiai atmetame B ir C variantus. Dvipartinė sistema irgi negalėjo veikti, juk kalbame apie totalitarinę diktatūrą. Buvo įgyvendinta viešųjų darbų programa. Fašistinėje Italijoje buvo diegta tautos aukštinimo ideologija, kuriuo požymiu sovietinis režimas iš esmės skyrėsi nuo nacistinio, skyrėsi nuosavybės forma. Komunizmas juk atimdavo nuosavybę, privačios nuosavybės nebuvo, o Vokietijoje lieka nuosavybė asmeninė. Kuris iš šių reiškinių nebūdingas fašistiniai Italijai, nebūdingas katalikų bažnyčios persekiojimas. Aptariau, tuo fašizmas skyrėsi nuo komunizmo. Kuris JAV prezidentas pradėjo Lendlizo programą Europos šalims? Tai Franklinas Rooseveltas. Lendlizo programa tai 1941 metų JAV karinių tiekimų patvirtinta programa Antrojo pasaulinio karo metais. Apie tai kalbėjau. Kurios konferencijos dalyviai yra įamžinti nuotraukoje? Konferencijos metu užfiksuoti asmenys mums sufleruoja, kad tai Potsdamo konferencija. Ji vyko 1945 metais. Kuriame tarptautinėme susitikime Čerčilis kartu su Stalinu ir Rooseveltu sprendė pasaulio ateitį po Antrojo pasaulinio karo. Po Antrojo pasaulinio karo sprendė ateitį Jaltos konferencijoje 1945 metai, kuri iš skaičiais 1, 2, 3, 4 pažymėtų valstybių egzistuoja šiomis dienomis. Skaičiumi 1 pažymėta Rytų Vokietija, skaičiumi 2 Čekoslovakija, 3 Vengrija, 4 Jugoslavija. Taigi mūsų dienomis egzistuoja Vengrija. 1945 metais Potsdamo konferencijoje buvo nutarta. 3 konferencijų nutarimus aptariam. Taigi, kuris atsakymas teisingas? C. Padalyti Rytų Prūsiją tarp Sovietų Sąjungos ir Lenkijos. Kuri valstybė 1939 metais paskelbė karą Vokietijai dėl Lenkijos užpuolimo? Tai Didžioji Britanija. Lengvas klausimas. Kuris istorinis įvykis įamžintas šioje nuotraukoje? Apžiūrime nuotrauką, peržiūrim pateiktus pasirinkimo variantus ir pasirenkam žinomą atsakymą B. Jaltos konferencija. Po kurio įvykio susiformavo žemėlapyje pavaizduotos valstybių sienos. Tokios valstybių sienos susiformavo pasibaigus Antrajam pasauliniam karui. Ryškesnė linija matome geležinę uždangą. Jis skyrė komunistinį pasaulį nuo demokratinio. Na ir paskutinis testo klausimas. Kuris politikas Europą po Antrojo pasaulinio karo apibūdino šiais žodžiais? Nuo Štetino prie Baltijos iki Triesto prie Adrijos ant žemyno nusileido geležinė uždanga. Už šios linijos atsidūrė visi senosios centrinės ir rytų Europos lobiai. Kas jis? Žinoma, Winstonas Čerčilis. Situacija prieš Antrąjį pasaulinį karą ir pats Antrasis pasaulinis karas egzamino užduotyse šaltinių dalyje yra buvę ne kartą. Peržiūrėkime, kas konkrečiai. 2013 metų abiturientams reikėjo pademonstruoti turimą žinias apie komunizmą ir nacizmą, fašizmą, nes vienas šaltinių blokas buvo būtent apie tai. Šaltinis A apie Sovietų sąjungą, šaltinis B apie Hitlerį, jo atėjimą į valdžią, jo vykdytą politiką, na ir C bei D šaltiniai vaizdiniai, karikatūra ir nuotrauka. Po pateiktų šaltinių daug klausimų apie šiuos 2 totalitarinius režimus. Norint į juos atsakyti teisingai, reikia žinoti apie šiuos režimus ir žinoma gebėti juos palyginti. Pavyzdžiui, atsakant į 56 klausimą, reikia įvardinti 2 panašumus, o į 57 2 skirtumus. Jeigu norite pakartoti būtent tai, komunizmą ir fašizmą, labai rekomenduoju, perskaitykite visus šaltinius ir klausimus po jais. Pabandykite juos įveikti.
2014 m. egzamino užduotyse vienas šaltinių blokas buvo skirtas situacijai prieš Antrąjį pasaulinį karą analizuoti. Konkrečiai tai apie Čekoslovakiją ir Miuncheno susitarimą. C šaltinis karikatūra, kurią jau aptariau anksčiau. Po šiuo šaltinių blokų 4 klausimai. Rekomenduoju į juos detaliau pasigilinti ir atsakyti, jeigu norite pasižiūrėti, ar gebate pritaikyti turimas žinias apie Čekoslovakijos situaciją Antrojo pasaulinio karo išvakarėse, Miuncheno susitarimą. Na, o dabar prieš jūsų akis 2018 m. egzamino užduotis. Vienas šaltinių blokas skirtas analizuoti situacijai prieš Antrąjį pasaulinį karą ir pačią karo pradžią. C šaltinis tikriausiai jau matyta karikatūra. Po visais šaltiniais nemažai klausimų. Vėlgi prašoma palyginti nacistinę ir komunistinę vidaus politiką. 47 klausimas. Reikėjo nurodyti po 2 jų panašumus ir skirtumus. 52 klausimas. Prašoma palyginti užsienio politiką. Vėlgi tikrai rekomenduoju visus šiuos pateiktus šaltinius perskaitykite, peržiūrėkite ir savarankiškai pabandykite atsakyti į visus pateiktus klausimus. Taip tikrai pakartosite daug svarbių dalykų. Ir paskutinis šaltinių blokas, į kurį noriu atkreipti jūsų dėmesį. Jis 2011 m. egzamino užduotyje. Jame sudėti 2 pasauliniai karai, pirmasis ir antrasis. Pateikti 2 vaizdiniai šaltiniai, 2 žemėlapiai, C šaltinis Europa Antrojo pasaulinio karo metu, o D šaltinis Pirmojo pasaulinio karo frontai Europoje. Ir trumputis E šaltinis, rašytinis. Tiems, kurie nori vienu metu pakartoti esmę, pritaikant turimas žinias apie abu pasaulinius karus, šis šaltinis tikrai puikus pasirinkimas. Rekomenduoju atsakyti į visus pateiktus klausimus. Nuorodas į visas ką tik parodytas užduotis rasite šios pamokos aprašyme. Daug dalykų apie Antrąjį pasaulinį karą pakartojote peržiūrėję šias mano 2 pamokas, šią ir praėjusią. Žinoma, labai daug dalykų apie Antrąjį pasaulinį karą iš Antrojo pasaulinio karo liko ir nepaminėtų, juk tai toks įvykis, apie kurį būtų galima kalbėti nuo ryto iki ryto, iš įvairių valstybių perspektyvų. Bet jeigu esate tas, kuris netrukus keliaus į istorijos egzaminą ir šias mano pamokas peržiūrėjote detaliai, tikrai prisiminėt tai, kas yra pati esmė. Na ir paskutinė mano rekomendacija jums. Prieš patį egzaminą, egzamino išvakarėse, labai rekomenduoju pažiūrėti vieną mano anksčiau įkeltą pamoką. Paskutiniai akcentai prieš 2022 m. egzaminą. Prieš 2024 m. egzaminą niekas nepasikeitė ir mano rekomendacijos tos pačios. Toje pamokoje išgirsite keletą dalykų, kurių pritaikymas jūsų egzamino metu gali tikrai atnešti naudos. Na ir viskas, šioje pamokoje tiek. Didžiausios jums sėkmės egzamino metu. Didžiausios sėkmės susidoroti su jauduliu. Jis jau visiškai nebereikalingas. Tiesiog padarykite tai, ką galite padaryti geriausio. Iki!